Jei dar nemokate groti gitarą ir norėtumėte išmokti ar patobulinti savo jau turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvę knygą įsigyti arba individualias pamokas. Aš nežinau, iš kur ta meilė, tokia beprotiškai tauri. Iš kur tas jausmas pjauna širdį, nusiraminti negali. Iš kur tu pats, iš kur ta laimė, kurią man atnešiai šįryt. Iš kur tos mielos rudos akys, iš kur